Na kągi, mes ir vėl džiaugiamės, vėl vakaras, vėl proga pažaisti. Gaming turnyras mūsų eteryje tęsiasi B grupės kovos ir tai jau yra paskutinieji susitikimai. Trečiosios rungtynės ir vienai, ir kitai porai. Ir tai yra lemiami susitikimai, bet prieš prasidedant Ervino Kvitkausko Liverpoolio ir Tomo Langvinio Manchester City komandų akistatai, norime žinoma labiausiai padėkoti Topo centrui, kuris yra už žaidimus, kuris visada palaiko tokias gražias idėjas, yra drauge su mumis ir tikrai užkūrėme drauge čia labai tokią smagią emociją, didžiulė intriga, kas taps šio turnyro nugalėtojų. Pirmą kartą šis turnyras rengiamas nuo pat pradžios iki pat pabaigos ir B grupėje jau buvo labai labai dramatiškų kovų. Dabar tikėsimės irgi pamatyti kažką tai tokio, kas na, priverčia užvirti kraują ir pačiam paimti pultelį į rankas ir vat, pasivaržyti. Mes jūs kviečiame tai daryti jau mūsų NBA 2K turnyre. Pirmas žiūrovams kuriamas turnyras rugpjūčio 13-14 dienomis. Gaunate už dalyvavimą 35 eurų vertės kuponą valandai bowlingo action pramogų arenoje. Registracija kainuoja 25 eurus, taigi čia netgi jeigu ir nesate labai NBA 2K žaidėjas, galite su gerokai didesnė nuolaida įsigyti bowlingo valandą. Žinoma, mes norėtume matyti gerus gamerius, nes būsite įrašyti aukso raidėmis į mūsų istorinius turnyrus ir čempionas turės galimybę kautis kartu su žvaigždėmis, sakykime taip. Ne visi mūsų turnyruose, kurie dalyvauja, galbūt gali būti priskiriami prie žvaigždžių kategorijos, bet kokiu atveju su žinomais žmonėmis, su laidų vedėjais, irgi NBA 2K žiūrovų čempionas varžysis jau rudenį ir tai vėlgi padovanos mums labai gerą intrigą. Tai registracija Contribi Odangau puslapyje, ten iš karto pamatysite registraciją į NBA 2K žaidimą. Priminsiu, kad 25 eurų vertė registracijos ir iš karto už tai gaunate dovanų bowlingo valandą, kurios vertė 35 eurai. Šiaip bus ir daugiau ten prizų, bet svarbiausia, kad pademonstruotumėt gerą lygį, nes komentaruose labai dažnai pasiskaitom jau kokie kieti yra žiūrovai, kad ne ta žodis, tai bus labai labai smalsu pamatyti tą kietumą gyvai, nes nuo ketvirtfinalio transliacijos bus rodomos mūsų kanale. Na, o dabar Manchester City's ir Liverpool'is pasiruošė pasirodyti aikštėje ir padovanoti mums gerą kovą apie turnyro lentelę. Ervinas Kvitkauskas fantastiškai žaidė, itin dramatišką, aišku, pergalę iškovojo pirmose rungtynėse. Jau raginom ir dar raginom, jeigu nesat matę, pasižiūrėti būtinai, kaip jisai žaidė su Roku Jakubaičiu. Paskutinę sekundę pergalingas įvartis. Ir koks įvartis. Buvo labai gražu. Taigi, Ervinas laimėjo ir prieš Roką Jakubaitį, laimėjo ir prieš OG Version, turi 6 taškus. OG Version yra iškovojęs vieną pergalę, turi 3 taškus. Jis įveikė Tomą Langvinį. Mačia, kuris deja, dienos šviesos neišvydo. Ir apskritai, OG mačiai kaip koks prakeiksmas. Ar jis ten su pulteliu ką daro, ar kas ten vyksta, bet, žodžiu, pastringa technika. Dabar jau technika iš Topo centro, nieks nestringa, viskas tvarkingai veikia, todėl labai džiaugiamės. Ir tikimės, kad visi kiti mačai bus ištransliuoti, nes iš viso apie 16 mačų ketiname parodyti šio turnyro. Tai tikrai didelis skaičius, rekordinis mūsų. Na ir po taškelį, irgi dramatiškose rungtynėse, Rokas Jakubaitis su Manchester United prieš Manchester City ir Tomą Langvinį dramatišką akistatą paskutinėmis minutėmis, sekundėmis rezultatas buvo išlygintas ir todėl Rokas ir Tomas turi po vieną tašką. OG su manim negražiai pasielgė, privertė mane į savo mylimus komandos vartus mušti net 4 įvarčius, nu tu pagalvok. Nu čia yra, va, į Sičio vartus, tai aš jau galiu mušti kiek eina, žinot. Tai gerai, gerai. Nes jau Sičio vartai, tai man yra kaip buliui, kaip sakant, ta raudona spalva. Top sport lažybos, top sport. Top sport kazino, lošimo automatai, top sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Šias duris namuose atidarote dažniausiai. Topo centre 1,86 cm LG šaldytuvas tik 399 eurai. O jūsų naują šaldytuvą pristatysime tą pačią dieną Vilniuje, Kaune ir Klaipėdoje užsakius iki 15 valandos. Daugiau informacijos topocentras.lt. Battery
reach for more. Tau reikia dabar pergalės? Jeigu pergalė, tu dar gali? Jo. Išeit. Nes turėsi 4. LG turi 3 taškus. Favoritu labai ryškiu šiose rungtynėse yra laikomas Ervinas Kvitkauskas. Mūsų partneriai Top Sport. Liverpoolio galimybės laimėti šį mačą vertina 75%. Manchester City's tik tai 25%. This is the champion. Va, Žalgiris ir čempionų lygos himnas groja, viskas bus nugalėta, keliauta į grupės, visi bairiai. Nu ką, šiaip kiek esam žaidę tiek, tu mane esi nugalėjęs, ar ne? Nu ten, bet... Bet neformaliu aplinkoju. Kas trezvesnis, tas laimėdavo, tai dabar... Bet ten neaišku, ar buvo tokių. Nu, ne, bet tas sitis tavo mane biškį nepat nervuoja, taip sakyčiau, ten tie kraštiniai pas tave greiti. Vokeris, Kancelo, tokie rūkstantis. Bet Sterlingas ant šito žaidimo turi labai prastą pasą. Jis gal ir realybėj turi prastą pasą. Jo, bet su juo užta čia labai gerai trintis. Jis toks taigus tą kamlį laiko prie savęs. O trint nemokumą, tai? Man arba ir smūgis pasi irgi nėra labai geras. Jis greitas. Jo. Paso neturi ir smūgio neturi. Bet su juo labai smagu. Ir Vinicius panašus yra. Taip, Vini žinio labai. Bet Vini biški geresnis, man atrodo, ant paso. Smūgis gal netoks geras, nežinau. Jo, bet šiaip čia gerai, Sterlingiukas čia smagus ant FIFOS yra. Čia tie žaidėjai, kur taip trina ant vietos, tokie staigus, tą kamuolį laiko prie savęs, jie labai, va, Bernardo Silva čia irgi labai smagus yra. Jo, tas geras. Ir man vietoj Faudino čia labiau Jesusas patinka, nežinau kažkaip. Jo, Jesusas geriau tikrai. No. Faudinas, žinai, neturi greičio, o Jesusas dar toksai labai... Smagus, kad įsikabina į tuos gynėjus toksai piktas, žinai, agresintą turi. Bet žiūrėsim, kaip čia jiems seksis, žinai, prieš mano bokstus. Manchester City dar turi vilčių patekti į pusfinalį. Man irgi, žinai, visokie žotos, šmotos. Ir aišku, reikia iškovoti pergalę ir reikia iškovoti pergalę kaip galima didesniu įvarčių skirtumu. Nu va, prasideda čia. Nes... Kol kas Rokas Jakubaitis dėl būtent geresnio įmuštų praleistų įvarčių santykio užima 3 vietą, Tomas Langvinis 4. Liverpoolis su kamoliu. Jago. Vaikus jo perdavimas Mane. Patenkintos tribūnos iš karto užsiveda ir netikslus perdavimas Mane. Geriausias uždarė paskutinę akimirką komandoje šiame turnyre, skaičiuojant abejas rungtynes, Sterlingas ir Ne, tai čia sasiskos krenta. Na, jau. Tomas Langvinis, reik pabrėžti. Pats vyriausias šio turnyro dalyvis, 42 metai, bet matome, kad ir paspirginti čia tokį. Tie blokšotai man nelabai patinka paskutinę akimirką. Kol kas išsigelbėjom, bet... Labai gražus perdavimas. Fabinio biškį pritruko greičio savybių. Bet sala netrūksta nieko. Smūgis blokuoja. Blokuoja jo smūgį. O, susijaudino. Žuota, kas ten biški buvo? Užspaudžiau. Jo, ir susijaudino. Matai, dar blogai numečiau į kraštą, truputį reikėjo. Kaltas. Gera pradžia, solidi. Liverpoolis pateisina savo favorito etiketę pirmomis. Šiaip neblogai. Manchester City komandai visą laiką labai svarbu atstovėti pačią rungtynių pradžią ir vėliau jau tada kažkaip tai pavyksta įsivinioti į tą rimtesnę kovą. Pralaimėjimas buvo patirtas būtent tada, kai pirmą jau minutę, atrodo, buvo praleistas įvartis. Čia dar, oi, gražiai. Penalti. Nu tai kaip, ne penalti. Ei. Gražiai pasikirto ką. Ta prasme, vyručiai, nu jūs čia jau... Praeina, Robertsono gynyba kelia ir smūgis. Kaip tenais ne penalti, nu kaip ne penalti. Nusimetu, į kamuolį nežaidžia, per rankas ten. Pakartojimą reikėtų rodyti to epizodo, o ne čia kažkur, tai tiesiai į vartininką mušo. Taigi Brazilijos rinktiniai kartu žaidžia, taigi žino, kur mušnu, tai apie ką čia kalba. Nu su tokiais, tai čia toli neis. Čia iš karto vartininkas pas mane išvaro ir pradeda ataką nuostabę.
Bet reikėtų, aišku, kažkam išbėgti. Realesnė proga pasižymėti, dabar City su kamuliu, Silva ir jo smūgis. Davidas Silva. Kaip čia nepatinka man. Alisonas jau irgi piktas. Sako, net favelose į mane tai tiek daug neina šūvių. Bet į tampėlę gera, tikrai. Gerai. Reikia suskaupti. Debriūnė kelia. Oi, blogai. Ir pavojingas Laporto smūgis. Jeigu pačios pirmosios minutės priklausė Liverpooliui, tai ko gero dabar galima sakyti, kad atsigauna ir Manchester City's ir turėjo jau savų galimybių. Aišku, taip švaistyti jų irgi galbūt nevertėtų. Reikėtų to įvartėlio ir tuomet galbūt pakeitus taktiką šiek tiek mažiau puolime, daugiau gynyboje, galbūt ir pavyktų pateikti sensaciją ir iškovoti pergalę akistatoje su apskritai vienu iš šio turnyro favoritų. Ervinas Kvitkauskas ir Aleksandras Arnoldas. Geras perdavimas Žotai. Žota ieško Mohamedo Sala, bet labai jau netikslus perdavimas. Kaip Sala keistai čia užbėgo. Be didesnio vargo. Apsigina Manchester City's. Išsiveda kamuolį į varžovo aikštės pusę. Čia galima atiduoti kamuolį Jesusui. Jesusas, ten Sterlingas, galima gal ir su Sterlingu. Taip, smūgis įvartis. Alisonas piktas, įtūžęs ir Ervinas Kvitkauskas. Truputį nesupratau, kaip jie čia gynėsi. Jis jau truputį nesupranta, kas čia gynasi pas jį ir kaip ten vyksta. Ne, kažkaip keistai labai. Po antro biškį praregės labiau. Greita kontrataka, du labai greiti žaidėjai. Jesusas yra labai gerai, nors aišku, galėjo ir pats jau dėti ten varguoti. Tai ten skaičiuosim bileką tada. Tada įvarčius ten skaičiuosim. Skaičiuosim pagal čempionų lygos grupės taisyklės. Taip. Kokios jos yra, tiksliai pasakyti negaliu. Tai paskui googlinsim. Tai čia... Jo, way, bet čia grupiai, kitaip dar biškiai, bet nieko. Tai palauk dar čia gengstė, dar 20 minučių. Man čia toks nesusipratimas buvo ir viskas. Net ir pralaimėjus, Liverpoolis užims pirmą vietą šioje grupėje, nes iškovojo pergalę prieš OG version, kuris turi 3 taškus ir kuris realiai tai vienintelis gali prisivyti Ervina Kvitkauską turnyro lentelėje. Ir virpstas! Ervinas Kvitkauskas pasiruošęs greitai. Nu kur tu bėgi ten, tai lauk to kamulio. Manchester City's turi progą padaryti dar vieną kontrataką. City's stiprus šiame žaidimo aspekte. Turi greitų žaidėjų Mohamedas Sala. Oi, gražiai, perveda kamuolį Diego Jota. Na, čia jau galimybė jam ir per... Eik, tu nesąmonė. Galbūt reikėjo pačiam dėti į vartus. Nepatenkintas savo žaidimo Ervinas Kvitkauskas, nes būtent jis paspaudė tą perdavimo mygtuką. Čia De Bruyne, kol kas nepastebimas visiškai irgi šiame turnyre žaidėjas. Jesusas, Sterlingas, tai yra... Kas čia vyksta, vyrai? Kažkokia bardakas. Dezabrazija. Kas? Nu, čia kažkoks tikrai. Matai, man nieko nebelėmė ir gal treneriai kažką sugalvoja už mane, aš nežinau. Aš negirdėjau, bent jau galėjo pranešti, kad čia Jonava. Sterlingas, gražiai su Jesusu, vėl Sterlingas, gražiai. Nu. Blemba, nu tai kur čia tie kamuoliai? Jie sumaištis neprasta baudos aikštelėje. Nebesuprant, o Jezu, kaip čia mane valgo kol kas. Aš nesuprantu, tikrai žinau. Aš ne visas kamuolis surenk. To ir reikėjo tikėtis. Davidas Silva berods. Taip, Davidas Silva, antrasis. Kažkokia nesąmonė vyksta. Jau apsigina. Čia pribėga. Kažką, tipo, tie bėgioja kažką. Ir galiausiai Silva nubaudė aikštės šeimininkus. Tuoj bus 3 keitimai atleidimai. Ir pora atleidimų iš komandos įvyks. Pakankamai užtikrintai tvarkėsi su OG version. Bet OG version užtikrintai, galima sakyti, nugalėjo Tomą Langvinį. Na, kaip užtikrintai ten? Lema, nesuprantu, ta Jezusas kažkaip tai tenais. Bet kokiu atveju vis tiek šventė pergalė 5-3. Irgi labai solidžiai žaidė su Roku Jakubaičiu, nors ten, ko gero, neapsiverstų liežuvis pasakyti, kad jisai užtikrintai pirmavo, kaip tik netgi buvo besivienčio. Nu, tai padaryk tą pasą, Tiago. Pirmą
matome, kad dabar spaudžia presingą, bandys paspausti. Dažnai panaudoja šitą žaidimo epizodą ir jisai jam labai dažnai pasiteisina. Ojoj! Nesąmonė, buvau jau prieš tai užspaudęs. Daug tų perdavimų. Na, dabar yra galimybė mušti įvartį. Diego Žota neįmuša. Nu, tai pažiūrėk, kokių neįmuša. Blemba tas Žota, lavombatis. Tas team pressingas tikrai pasiteisino Ervinui Kvitkauskui tame epizode, bet iš kitos pusės tai galbūt dar labiau išvargina jo žaidėjus. Sala. Sala, gražiai žaidžia Mohamedas Sala ir čia bandė dar prak... Nu tai vyrai, kažką padarykit. Padaryti nepavyko. Biškį užlipo, bet man čia dar netinka, norisi daugiau, daugiau. Matome, kad Jurgenas Klopas jau kalbasi su kitais Liverpool žaidėjais apie sprendimus aikštėje, kokie galbūt geriausi būtų. Čia pavojingas smūgis, Mohamedas Sala gražiai įsukinėjo kamuolį į tolimą vartų kampą. Įsukti nepavyko. Čia vyrai, čia dar. Artėjo jau prie pabaigos pirmasis kelnys. Gražiai sužaidžia, išsimesdami kamuolį iš už užribio. Manchester City futbolininkai greitą polimą. Nurūksta Sterlingas, ten viršuje Grilišas gauda kamuolį ir sušaudo Elisoną. 3-0. Va tai. Ta prasme, gynyba tai kiaura visiškai. Ervinas jau pradeda kaisti. Nieko, žinok, nebesuprant, kas jis. Jam toks vaizdelis, aišku, tikrai nepatinka. Kažkaip per aukštai mes pakylę gal. Tas polimas ir iš greito polimo šiandieną valgo duoną Manchester City futbolininkai. Puikus smūgis, pakėlęs net vartų konstrukciją. Čia reikia nuo gynybos žaisti, aš biškį per daug nuėjau į priekį. Dabar jau kitos, aišku, opcijos nebėra. Tikėtis iš Jacko Grilišo didesnio rezultatyvumo, bet apie tai jūs išgirsite mūsų ir naujoje laidoje, pirmadieniais, kurią ves Rytis Vyšniauskas ir Gintaras Radauskas. Rytis turėtų dalyvauti ir šiame turnyre, išduosime bent jau vieną A grupės dalyvį. Labai greitai ir A grupės kovos pasipils mūsų eteryje. Na ir šiaip, norime žaisti, pramogauti ir tai daryti draugė su jumis. Čia Bosnė prakiša dar vieno perdavimo. Sterlingas savo komandos draugui, tai būtų buvę labai pavojinga. Na, o čia dabar 3-2 nuskuba Liverpoolio futbolininkai. Sadio Mane. Vabank šiek tiek žaidžia dabar Manchester City gynyba ir ta rizika pasiteisė. Nesuprantu, ble. Atsigula, nieko negali padaryti. Tai tu apeik jį. Dar vieną įvartėlį tiesiai. Guli žmogus prieš tave, kaip koksai. Jūsų netikslus perdavimas. Ir teisėjas fiksuoja. Fū, geras kelnys. 3-0. Tokiu rezultatu. Labai netikėtų. Nėra, reikės biškį keitimų padaryti, nes šitie medžiai Hendersonai visokie netinkama. Šias duris namuose atidarote dažniausiai. Topo centre 1,86 cm LG šaldytuvas tik 399 eurai. O jūsų naują šaldytuvą pristatysime tą pačią dieną Vilniuje, Kaune ir Klaipėdoje užsakius iki 15 valandos. Daugiau informacijos topocentras.lt. Top sport lažybos. Top sport. Top sport kazino, lošimo automatai. Top sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Battery, reach for more. Darysim truputį Hendersonas, kur jisai yra. Ačiū už dėmesį. O, pasirodo Keita. Diešas pasirodys vietoj Žotos. Kokie keitimai? Mane statomas į vidurį. Na, tokių keitimų dar nematėm iš Ervino. Supykęs jisai. Kelis kartus, bet kaip sakyti, neįskaitinėje programoje, nes galbūt ir... Neleisdavo ir būsenos, kuomet Ervinas su Tomu Langviniu žaidė labai jau taip objektyviai vertinti. Tai pirma tokia blaivi akistata, jeigu galima pasakyti. Ir vat, kai blaivi, tai Ervinas mato tai, ko dar nėra matęs. Nu, ta prasme, prieš valandą tą pasą jau turėjai padaryti, jeigu. Prasidėjo antrasis kelinys ir aišku, kad pačioje jo pradžioje reikėtų Liverpoolio komandai įvarčio, na, bet ir vėl. Reikia nepamiršti, kad Liverpoolis taip ar taip yra jau. Nu,
užsitikrinę savo pirmą vietą. Bet aišku, tokie vaizdai tik tai galėtų įkvėpti pasitikėjimo žymiai daugiau jo varžovams būsimiems, nes kol kas Ervinas paliko labai gerą įspūdį čia. Oi, De Bruyne nepataiko į kamuolį. O galėjo būti labai geras smūgis į tolimą vartų kampą. Bent jau pasirodė, kad toks buvo sumanimas. Mane, aikštės viduryje. Oi, koks geras perdėjimas Diešui. Diešas smūgiuoja ir čia... Jis nesąmonės, nieks nebeikrenta, aš nesuprantu. Mūša, pataiko kažkiam gynėjui, reikia. Aleksandris Arnoldas pakels kampinį, ar įžais su Sadio Mane? Greičiausiai, kad įžais, ne, Keita. Nesąmonė muziejus. Nuo vartų savo ataką pradės Manchester City. Rytilės ir Anfieldas, o Manchester City's toliau bando smagintis varžovo aikštėje. Galbūt šiek tiek jau tokie ir nepaskaičiuoti labai tiksliai perdavimai, kurie gali kainuoti brangokai, nes į greitą kontrataką nuskuba Liverpoolis Mohamedas Salana. Be kol jisai, ta prasme, padaro smūgį, tai valandą praeina, aš nebesuprantu to lago. Kamalio kainuoja visą rezultatyvę ataką. Vienas prieš vieną atsidūrė, nepadaro smūgį. Nei greičia, nieko nebelaikau. No. Ta prasme, šešis kartus kamuolys pasidaužo ir vis tiek tavo atšoka. Ir visą grajo. Va, vėl. Visą grajo tas pats. Diešas. Labai sėkmingai jisai įsitraukė. Nu tai padaryk tą pasą, povelniu. Ta prasme, paprastas pasas ant tušių vartų. Įmušim tą įvartį ir dar žaidžiam čia tą futbolą. Nepavyksta pelnyti ir kiekviena tolesnė minutė, žinoma, atitolina. O galimybės bent jau išplėšti. Nu kam tu ne tam meti? Nu davai, davai tai. Jau užlipot. Suprantu. Proga, Sičiui, jeigu tik tai pavyktų išsivaryti kamuolį į varžovo aikštės pusę. Ir dabar matome, kad Jesusas... Grilišas, geras jo perdavimas. Buvo, jo. Bet nu kaip tiek neįmuš. Pavėluotų. Davai, vieną įvartį ir viskas čia keičiasi. Biški nepavyko. Labai tiksliai užfiksuotas taisyklių pažeidimas. Bet kokiu atveju laikas yra sąjungininkas Manchester City komandai. Ir tie trys įvarčiai yra labai labai geras rodiklis, jeigu reikės skaičiuoti į muštus praleistus, nes Rokas Jokubaitis su Tomu Langviniu yra sužaidęs lygiosiomis 3-3, todėl įmušti praleisti yra labai svarbu. Kiekvienas įvartis iš esmės gali būti labai lemtingas ir čia... Viską, karočia, va, atsistojate dviesi, tai gal čia vartininką nebereikia, gynėjas svarbu pastatyti priešais ir viskas sugers, kaip magnetas. Gražiai, puikus perdavim, ajajaj, sėkmingai. Bėk, Tomai, pro apačio ir mušk. 4-0 būtų buvę, blecha. Na, buvo įtampėlės tikrai Ervino Kvitkausko veide nemažai. Arba kol jūs šitas atakas padarot, jie spėjo visi sugrįžti į gynybą. Liverpoolis ieško kaip atrakinti tą tokią tankę Manchester City komandos gynybą ir atrodo, kad... Nu tai žaisk, tai kas vyksta, aš nebesuprantu. Gražiai žaidžia gynyboje, kartais Manchester City's ir čia koks geras perdavimas, Raheem Sterlingas, ten apačioje Grilišas, negauna kamuolio. Pritrūko šiek tiek jėgų stipresniam perdavimui Raheemui Sterlingui. 3-0, netikėtas, absoliučiai netikėtas ir kol kas galbūt didžiausias staigmena. Kiek galima, kiekvieną kartą bauda čia, blėt, yra. Ir galbūt šitas rezultatas turės labai labai didelę reikšmę turnyro lentelėje. Kalbu apie galutinę turnyro lentelę. Ta prasme, tai prieš 5 minutės paspaudžiau, kad finta darytų. Šoka Jokubaitį. OG Version šiaip gali ten užtekti ir lygiųjų. Na, pamatysime tą lentelę po šių. Kokie nesąmonė, tai paimta kamulį. Nieks nebetrūkdo. Bandymas, bet geras sumanimas. Grilišas laukia to perdavimo. Fabinho. Irgi netaikliai. Lysta ir viena, ir kita komandos. Eikti savo salatų medysis. Oi, koks geras perdavimas ir dabar Jackas Grilišas rūksta į greitą polimą.
na, pakankamai buvo ir sudėtinga. 5 net Liverpoolio futbolininkai ten buvo. Čia. Gerai. Ir ai. Krenta ant vėjos. Aš nesuprantu, žinai, kas čia vyksta tam grai. Visi kamuoliai, kurie atšoka, visi jam atšoka. Ta prasme, duoda pasą, atšoka, jau perimu, vėl stiek jam. Ten polime. Kažkas. Nieką nebesuprantu. Atrodo, kad pirmą kartą žaisčiau žaidimą. Davai, run. Nu va. Pražanga. Į tą pažiūrėtė taisyklės. Sterlingas. Baudos aikštelėje. Driblinguoja, žongliruoja ir na... Nepavyksta įmušti, atrodytų, iš labai dėkingos situacijos įvarčio. Galbūt šiek tiek jau yra ir privargę Manchester City futbolininkai. Koks Sala perdavimas. Ir čia Sadio Mane nesugeba. Iš tiesiog idealios progos. Šios rungtynės gali tikrai nuimti tą aurą nuo Ervino Kvitkausko. O, kažkokį tai, pagaliau. Smūgis ir kaip gražiai. Sugeba perskaityti situaciją, kad... Na, davai, vyrai, dar čia yra šansų, čia galima įmušti įvarčių. Prasme, dabar pirmą įvartį įmušti, aš tom penktą šitiek progų. Na kągi, nesausai, per 90 minučių bent jau vieną įvartį sugeba sukrapštyti. Pagaliau įdūrė kažką. Įdomus smūgis ir... Griūdamas. Tarp rankų. Nu, aš ten jau stumiau jį. Tai priamba, nu, tokių progų neišnaudoja, nes... Davai, lipam dar ant jų čia. Po šių rungtynių į antrą vietą grupėje turėtų pakilti Manchester City komanda, jeigu tik tai nieko neatsitiks per tas likusias kelias minutės. Na, aišku, FIFA žaidime būna visko. Nu, presinga, vyrai, nu. Sterlingas, Walkeris. Labai gražus perdavimas De Bruyne irgi toks savęs paieškose, visose trijose rungtynėse. Vieną įvartį tik tai yra įmušęs. O čia dar vienas labai geras. Tiago tai neprabėgs, aišku, pro Walkerį. Kodėl jis ten iš vis bėga, didžiulis klausimas. Sterlingas. No run, guys. Rastas kamuolys, Liverpoolis. Ir dar vienas įvartis. Da. Liverpoolis švelnina atsilikimą iki minimumo ir dar bus viena minutė. Pagaliau kažkas, kaip visą grajų taip. Žinau, bet čia jau, žinai, pusantros minutės čia FIFA, tai nerealios pusantros minutės. Pagaliau kažką pradėjo mušti, bet taip blogai žaidžiau, eik savo. Bus susilyginta, jeigu situacija nepasikeis, su Manchester. Kažkaip apsisunkinau toks jausmas pats. Gyvenimą čia šitam grajui. Klopas patenkintas. Tai jau ultra padaryta pas mane nuo pusės kėlį, jau jie ten neša, jau jėgų nebevėra. Pabaigos ieškojo kelių ir dabar tik tai vienas įvartis skiria komandas. Sterlingas. Nu, paskutinė. Atakėlė. A, duokit dar ataką. Palaikė. Na kągi, šioks toks netikėtumas, sakykime taip, 3-2, bet tikrai graži kova ir... Ervinas Kvitkauskas nors ir pralaimėjo šios rungtynės, nors ir susijėmė. O Jėzau, kaip taip, 42 metų veteranui pralaimėti. Negaliu patikėti. Bet taip ir būna, tas ir veteranas nėra jau toks prastas, su didžiulia praktika nuo pat pirmųjų FIFA žaidimų. Tai Manchester City iškovoja pirmąją pergalę šiame turnyre ir su 4 taškais pakyla į antrą vietą. Ervinas Kvitkauskas su 6 taškais lieka ir toliau pirmoje vietoje. Na ir dabar viską lems OG Version ir Roko Jakubaičio rungtynės, kurios įvyks po 3 dienų. Ten abu žaidėjai turi puikias galimybės patekti į pusfinalį. Ačiū visiems stebėjusiems ir nekantriai laukiame mūsų susitikimo jau po kelių dienų. Top sport lažybos. Top sport. Top sport kazino lošimo automatai. Top sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Šias duris namuose atidarote dažniausiai. Topo centre 1,86 m LG šaldytuvas tik 399 eurai. O jūsų naują šaldytuvą pristatysime tą pačią dieną Vilniuje, Kaune ir Klaipėdoje užsakius iki 15 valandos. Daugiau informacijos topocentras.lt.